Ką aš noriu papasakoti, tai apie vieną tokią idėją. Idėja galbūt teorija, kuri galbūt padėtų pakeisti pasaulį. Principas yra toks. Dabar žmonė susiduria su visokiam problemom, tarkim, ten badas, alkis, visokie ten sveikatos negalavimai, vandens trūkumai. Ir ten tokio globalios problemas, kurias iš tikrųjų galėtų spręsti koncentruotas technologijos taikymas. Kas tai limituoja? Kaip žinom, visokie politiniai niuansai, tarkim, kaip patentai, finansavimo trūkumas, yra visokie tokie panašus trukdžiai, nu, tom visom technologijom pakankamai trūdo plėstis. Tai mano idėja būtų turbūt tokia, kad perkelti tas technologijas į viešą erdvę, kur kiekvienas žmogus, kiekvienas individas galėtų prisidėti prie kažkokios technologijos kūrimo. Aš turiu paruošti prezentaciją, kaip man labai gera, kuri vadinasi berods, kaip mes galime pastatyti kosminį liftą. Kosminio lifto koncepcija turbūt gal visi pažįsta. Tai tiesiog yra lynas nuleistas iš tarptautinės kosminės stoties arba dar kažkur tai aukščiau, kuriuo galėtumėm iškelti kosminius aparatus į orbitą su minimaliu energijos kiekiu, su minimaliu finansavimu. Nes tarkim, visos raketos labai neatsiperka, jos brangios, jas reikia, kaip sakyt, jas norint pernaudoti, reikia daug visokių resursų. Ir jos sproksta. Ir jos sproksta. Ypač pas rusus. Tai va. Tai kosminio lifto koncepcija pati yra, kaip sakyt, labai faina, labai įdomi. Tačiau, jai trūksta taikamųjų technologijų. Mano, kaip tai galima sakyti, idėja apibendrinant taip, kad mes, kiekvienas iš mūsų, galėtų tas technologijas sukurti arba prisidėti prie jų kūrimo. An example, tarkime, to kosminio lifto kertinis akmuo yra tas pats lynas, ar ne, kuris nusileidžia 100 km. Jis turi būti uber lengvas, uber laidus elektroje ir panašiai. Ta mokslininkai įvairūs esate, mokslininkai teoriniam lygmenį yra sukūrę, tai yra, turbūt jisai žinot apie karboną, kuris yra teoriškai pati kiečiausia, pati laidžiausia, pati osomniškiausia medžiaga pasaulyje, tačiau jos tiesiog nėra galimybė pagaminti, nes tam trūksta technologijų. Tai in example, ką aš noriu pasakyti, kad jeigu tas karbono projektas būtų patalpintas į internetą ir kiekvienas žmogus prie jo galėtų prisidėti, tarkim, aš esu angliakasys, aš esu kažkoks tai chemijos ekspertas ar dar, tarkim, šiaip buvos ne high school mokinukas, aš galėčiau prisijungti prie kažkokios platformos ir į tą karbono projektą įdėti savo indėlį. Tai yra, aš galėčiau vos ne atlikti kažkokį tyrimą arba pasiūlyti idėją, kuo tą karboną galėčiau praturtinti, pagerinti arba padaryti, kad jis galėtų padaryti technologiją, kuri tą karboną gamintų pramoninės lygis. Tai šiuo metu tokios galimybės, kad mes neturim, yra daug visokių prikurta projektų, komercinių, kur tarkime pavienio, kur žmonės gali prisijungti, duoti kažkokias tai idėjas, kažkokias pasiūlyti dizainą. Pavyzdžiui, buvo darbą neperseniausiai sukūrę tankėtės kūrimo projektų, kur kiekvienas dizaino timas galėjo pasiūlyti savo koncepciją. Ta koncepcija susidėsinėje, man atrodo, iš 3 level. Ten yra važiuoklė, šarvai ir rinkluotė. Ir būtent tas projektas jiems labai pasiteisino, nes būtent važiuoklėje sutaupė trečdalį tankėtės to svorio ir jie kelis kartus prie jų galim pagaminti vien dėl to, kad įvairių žmonės siūlė savo idėjas. Tai aš galvoju, kad nereikėtų, mes galėtumėm sukurti iniciatyvą, kuri va tokias projektus pramušinės.
mes galėtumėm, mes turiu galvoj, kiekvienas individas, kiekvienas žmogus galėtų prisidėti prie viešų projektų, nebūtinai ten kiečiai, tarkim, vystyti, prie kosminio lifto, prie sulčių pakelio, prie kažkokių ten šakučių įrankių, dar kažko tai, nu, bet kokį objektą. Ir kiekvienas žmogus kurtų, galim sakyti, open source'inį pasaulį. Čia šitą idėją visiškai nėra, tai yra vienas crowdsourcing'as, bet atvirų technologijų iniciatyvos, tokios kaip pasaulyje, jos nėra. Yra atviro kodo iniciatyva, kuri grinai rūpinasi open source'o platinimu. Ir kaip žinot, jiems labai geras sekas, sakykim, pagalvokit, kiek open source'as padėjo programinės įrangos tobulėjimą. Tarkim, mes anksčiau galėjom e-shop'ą sukurti per kokį mėnesį, dabar galim per dieną. Vien dėl to, kad pasitelkti open source įrankius, mes galim tiesiog štampuoti viską. Visokias įrankius. Tos open technology iniciatyvos idėja būtų sukurti platformą, kurie kiekvienas žmogus, kiekvienas individas galėtų nešti indėlį ir antrodis. Tarkim, visi, jeigu esat žaidę civilizacijos žaidimą, ne, ten yra toks technology medis, kur, tarkim, žmonės ten išranda popierį, jie gali iš to popierius, ten, tarkim, išrasti knygą, išrasti dar kažką, vadovėlius, iš to vadovėlių matematiką išeinant. Tarkim, panašią koncepciją galvoju aš pritaikyti ir tokiame projektu, kad, tarkim, būtent, kaip sakyti, mes konstruojame tą kosminį liftą ir tarkim, tas kosminis liftas susideda iš komponentų, kad ne to valino, ten kažkokio tai iškelimo, projektų, mokslinio tyrimo. Ir ta kiekvieną komponentą žmonės galėtų developinti savo norų, galėtų atsirado spontaniškom idėjom, jas pridėti galėtų, tiesiog prisijungti ir kurti ten tą visą pasaulį. Tai va, tai aš noriu su jums padiskutuoti šioje vietoje, ar manote, kad tokia idėja yra verta dėmesio, ar mes galime tai padaryti. Bet nėra taip, kad reikia 10 metų skaityti fizikos knygas, kad tu milimetrą to grafeno galėtum pagaminti laboratorijoje, supranti? Bet esmė, kad didžioji dauguma technologijų yra labai specializuotos ir reikia labai daug laiko praleisti, kad galėtum, žinai, nu, tą indėlį padaryti tokį svarų. Yra, aišku, krūva tokių, tarkim, sričių, kur tikrai nukrauco iš, žinai, nu... Gyvenimiškos išminties. Jo, gyvenimiškos išminties iš tikrųjų reikia daugiau. Jo, bet kur gali, va, kiekvienas žmogus daug atveju. Bet tarkime, tavo grafeno gamybė, tarkim, studijuoja pietų karėjus mokslininkai, studijuoja Amerikos mokslininkai ir Kinijos, ne? Jie kartu paėmė, turi tą visą knowledge, ne? Knowledge base, dauguma yra to paties, bet jie visi žino kažką skirtingo, ne? Jo, bet tam yra mokslinės publikacijos. Čia ta prasė nieko naujo, čia iš jos. Tam yra žurnalai, kuriuos jie turi spausdinti savo straipsnius. Tų straipsnių yra tiek, ypač grafeno srity, šitoj konkrečioj, ne? Jų yra tie, kad nėra tokio žmogaus, kuris juos perskaito, nors net jų ten 10%, nes jų yra tūkstančiai parašo kiekvieną mėnesį. Ir, žinai, faktas, kad tas keitimas, jis vyksta gal ne pačiu našiausiu būdu, žinai, bet jisai aišku, kad vyksta. Bet va, būtent ir noris tą našumą padinti ir būtent noris, kad tas visas dalykas būtų public, kad žmonės matytų to grafeno projekto progresą, kad tarkim, jie mat, tarkim, kaip kosminė Twitter'e, Facebook'e feed'e, kad tarkim, va, mes šiandien padarėme ne milimetrą, o 2 milimetrus grafeno, duodėme tokias technologijas, ar ne? Ir, kaip sakyti, jie dirbtų ne prie atskirų projektų, o dirbtų prie vieno projekto. Nes iš tikrųjų taip ir gaunas, kad žmonės išrinėja dviratį kelis kartus iš naujo. Tarkime, ne to grafeno, pavyzdžiui, man tarkim kokį nors vos ne iPhone'o arba kokį nors Gorilla Glass'o egzamplą. Visi išrinėja tos stiklus, kas ten kitesnį, kas geresnį padarys, ar ne. Bet tarkim, jeigu visos tos įmonės susikooperuotų ir jeigu
dirbti būtent prie, dirbti community targeted, kad atneštų naudą. Ir tai visi, nu, kaip sakant, iš to visi tai išloštų. Ne, pinigų nebūtų. Pinigų nebūtų. Mažiau žmonių, kad jie sugalėtų dirbti. Nu, dėl ko yra konkurencija su savimu, kam yra konkurencija gerai. Daugiau žmonių dirba, neužmiršk, kad labai daug firmų nepasiseka ir tai irgi yra, nu, indėlis. Jos gamina kažką šūtėms gaunas ir tai yra gerai, kad jiems taip daro. Aš ir noriu diskutuoti. Prašom. Tai man ta idėja visai patinka ir patinka, nes tai yra nu, potencialiai efektyvumą padidinti priemonę. Tai leidžia žmonėms, ne tik žmonėms, kompanijom, universitetam, institutam bendrauti. Na, pati idėja, kad tai yra kažkoks open projektas. Tarkim, pasakom, liaudžiai, sako, statom tiltą per šitą upę, tarkim, jeigu čia būtų upė. Jo, ir ne tai, kad davai statom, tu ten pats savo projektą darai, aš irgi projektą darau, bet kalbėkim visi, kaip tai gali būti įgyvendinta. Ar mes turim tas medžiagas, ar mes turime, ką žinau, ką ten, technologijas kažkokias, tai ko mums trūksta ir kaip mes tai galime gauti. Ir jeigu tai vyksta viešoje erdvėje, tai atsiras, na, crowd, tai čia nėra 50 milijonų, čia tas crowdsourcingas šitų dalykų, tai turbūt reiškia, ką žinau, tūkstančiai, šimtai gal, bet tai jau yra daug. Ir tai, taip, tai aš būtent noriu, kad prie to crowd projekto būtent prisijungtų žmonės, kurie netgi nėra su juo susiję. In example, mes tarkim, yra kažkai žmonės, kurie gamino pansorisinį lėktuvą. Čia yra realus projektas, jie ten publishina savo rezultatus. Bet tarkim, jeigu tas crowd lėktuvo pansorisinė projektas būtų patalpintas į kažkokią platformą, kur žmonės galėtų kontribuinti, ar ne, tai ant kiek jis vyktų patogiau. In example, mes norime atskirai gaminti komponentą, tarkim, to lėktuvo propelerį, ar ne? Ir yra propelerio brėžiniai, jo, tarkim, aerodinaminės savybės ir yra, tarkim, kas nors pietų Afrikoje žmogelis, kuris labai gerai išmano ventiliatorius. Na, ventiliatorių aerodinaminį, kuris žino padaryti, kaip padaryti super trauką. Tarkim, ta žmogelis, jeigu nori, jis gali prisidėti prie to projekto ir atnešti savo žinias, kurios net nesusiję su jokia aviacija, su nieko, į tavo būtent lėktuvo projektą ir padaryti jį efektyvesniu, jį geresniu. O tai tas projektas įgyvendintas, sėkmingai buvo, tai tas lėktuvas? Open Source Lietuva. A. Kiek žinau, taip. Tai va, įdomu būtų. Kaip softo gamintojas, pavyzdžiui, prie pasyvaus namo programavimo, in example. Ir jeigu aš tai galėčiau padaryti, aš būčiau labai laimingas. Tai kokios kliūtis? Nežinai, kur vyksta tai? Kliūčių jau būtent, aš nežinau, kur tai vyksta, aš negaliu atrasti, nėra tokios bendros sistemos. VGTU tai vyksta. VGTU aš tik daug kas vyksta. O kiek tu nemokamai galėtum skirti laiko, sakykime, programavimui? Nes tu kažkaip dirbi turbūt ne, kad pinigus užsiminti. Taip, aš dirbu, kad uždirbčiau pinigus, bet jeigu aš matau, kad yra kažkokia iniciatyva, kur man nereikia didelių pastangų prisijungti, tai why not? Tarkim, paėmėm kokį nors WordPress'o pavyzdį, kad yra, WordPress, kas nežinant, tai yra turinio valdymo sistema, kurio sukasi penktadalis visų interneto puslapių Amerikos. Tai žmonės tiesiog free time, jie developina, jie kūrė ir tavo būtent idėja open source, būtent open technology būtent paimti iš tos open source, kad žmonės nori prisidėti visą laiką. Čia galbūt tokie biškiai ego savybės veikia, kad va, aš tipo prisidėjau prie super projektų, aš čia kontribuitinu, aš padariau taip, tarkim, aš padariau, kad tas lėktuvas kristų ir taip pat jis naudojas man lėktuvą. Čia kaip sakai, čia yra stimulas pagrindinis. Čia GitHub'as realiem produktam. Jo, tai jeigu kalbant toliau, aš norėjau, mano tos iniciatyvos idėja buvo tokia, kad suburti žmonės, kurie galėtų padaryti technologiją, padaryti platformą, kuri susidėtų maždaug iš tokių įrankių, kaip mes, kaip SourceForge'as ar GitHub'as, ar ne, kur žmonės galėtų developinti dalykus, bet ne software, realius inžinierius dalykus. Tarkim, tai apjungtų, in example, GitHub'ą, kokią Wikipedia kaip knowledge base ir AutoCAD'ą kaip kokią projektavimo įrankį.
Bet tu manai, kad viena sistema galėtų išspręsti visų tokių projektų reikmes? Unifikuota. Žinai, dabar būna projektų, tikrai yra ir daugiau ten, kūrė visokias, žinai, laivukus, kurie valys naftą ten iš Karibų jūros ir taip toliau. Nu, ir šitas daroma, vat, grinai, vat, crowdsourcingų pagrindu. Bet ar tu manai, kad, žinai, nu, ar galima iš apskritai, ar įmanoma sukurti tokią sistemą unifikuotą, ne? Kuri būtų tinkama spręsti vis, nu, kiekvienai tokiai problemai. Kiekvienam tokiam. Tu kalbi būtent apie techninį lygį. Jo, aš kalbu grinai, vat, iš atėjau, vat, paprastas žmogus, galbūt prie kažko norėčiau, žinai, prisidėti, man reikia susirasti tą projektą ir man reikia kažkaip, vat, išreikšti tą savo prisidėjimą, ne? Ir kaip aš tą galiu padaryti. Yra prie kiekvieno to, žinai, kas tinka viskam, gal netinka niekam, nu, žinai. Kiekvienas tas projektas įsiranda savų būdų, kaip nu, vat, sukurt tą informacinę sistemą, kaip gal duomenis, kaip burt, žinai, ten yra tam forumai, yra tam, žinai, gal ne patys efektyviausi tie įrankiai ir taip toliau, bet viskas tas yra, nu, technologija yra. Jeigu tu nori daryti projektą, tu pasikuri website, tu pasikuri wiki, tu pasikuri ten formą, tu pasikuri mailing listą, viską suburi ten, žinai, informuoji ir taip toliau ir viską darai. Tiesą sakant, tu visiškai pavien produktų dabar gali pritaikyti tokias sustainable technologijas. Tu kaip pasikurti veikį, gali kažkokį tai pasidaryti ten per GitHub kažkokį tai kodo sourcingo brėžinių. Jo, dokumentacijos brėžinių. Jo, bet ta prasme, tai nebus, tai bus tai tavo, kažkaip, pasiekimo burbule tas dalykas. Tai nebus žinoma atviram pasaulyje. Tai, kiek tu iškomunikuosi, tiek žmonės ir dalyvaus prie jo, ne? Taip. Bet jeigu, tarkime, mes turime tą sistemėlį, jeigu sukuriam kažkokią platformą, kur žmonės tiesiog, nu, kur žmonės būtų galima informuoti apie tai, kad tai, tarkime, būna, pasakau, aš tu ventiliatorių gamintas ir aš kaip sužinočiau apie tavo lėktuvo projektą, tai galėčiau pasidėti, nes, tarkim, aš tinku kažkokią knowledge kriterijus. Tai, manau, tai tikrai pagelbėtų, tai spręstų. Gal tai gali būti. Tu prasme, nu gerai, bet kokį ten ventiliatorių kūrė, nu gerai, bet tai vat kaip tu konkrečiai standartai, kaip bus modelis ir panašiai, tai reiškia, kad turbūt standartai, pagalvok, dabar elementariai, gerai, softas, ne, tie brokodinam skirtingom kalbom nesugeba kartu dirbti, ir, nu, prasme, kodėl nėra visi, vat, GitHub'e, nes, nu, tarkim, GitHub'as geriausias, ten, žinai, nėra, nu, vat, ne, nėra, nes yra problemos, kad yra skirtingi standartai, skirtingi įrankiai, kaip, pavyzdžiui, tokį dalyką išspręsti, su kodu jau, prasme, tai ta problema nėra išspręsta, nors tai atrodo labai izoliuota problema. Tai gal tiesiog nereikia tos problemas spręsti, bet geriau spręsti problemą žinojimą, kad tokia projekta egzistuoja, paskui esi tu važiuoji specialistas ir gilinėsi tą softą, kurie kuri ir naudoja. Tiesiog žinotum, kad tokių dalykų egzistuoja ir tu gali prisidėti prie kažko. Tik vien tik knowledge base, kur būtų visa informacija, kas vyksta, o ne sources ar tokie brėžiniai. Nes jei tu susidomėjai tą sritim, tai tu paskui imsi tas tulsus, kurias naudojama tą kebrą ir bandysi kažką prisidėti, bet tiesiog žinosi apie tą projektą. Tai visi panašiai mąstami, yra problema projektų, kurie lyg ir turėtų būti gyvendinti ir žmonių, kurie lyg ir norėtų, galėtų prisidėti prie tų projektų įgyvendinti. Aš žinau, kuriame skelbiam apie... Bet ar daug kas nori, pavyzdžiui, realiai tik našarom žmonių, kad pas juos užplūstų? Nes ateis, bet kas žinai, nu va, aš ir pirmas kurso studentas, aš darysiu jums šią variklį. Davai ne. Adomai, čia panašiai kaip GitHub'e, būtų requestas pulo, žinai. Taip, ne, tai bet ir žiūri, tinka, netinka. Technologija ir procesas yra išspręstas. Ir jis yra labai netobulas, vis dar. Tai su studijom čia geras variantas yra, tai su tais studentais. Tai dažnai studentai nori prie kažko tai prisidėti. Tai kartais tas formatas juos, kaip ten įmeta į tokį formatą, kuris negali toliau paeiti. Jeigu studijų metu būtų priimtina, kad tu prisidedi prie kažkokio tai crowdsourcingo, kažkokios tai technologijos, kažkokio tai sprendimo ir tavo darbas galbūt ne pačio variklio sukūrimas, bet ir bent jau kažkokio tai vieno aspekto patyrimas, ten literatūros ta pati apžvalga, kažkokį tai reportą gali padaryti. Reportas, kuris atneša rezultatą, tu tą reportą galėtum pridėti prie tavo lygį, kaip papilvą nuolačio. Taip, o kitam žmogui, kuris daugiau patirties turi, tai tas reportas galbūt sutaupo jo laiko truputėlį ir padeda prie to sprendimo priartėti.
Ta prasme, vis tiek, grįžtant prie GitHub, pavyzdžiui, tai tarkim, jeigu GitHub ir tą karbono development, ne, grafeną. Tai, in example, va, ateina studentas, chemikas, fizikas, ir, tarkim, jis turi most crazy idėją, kad ten, tarkim, grafeną ten ištraukti iš oro, ar ne? Tai galvos, jis tą idėją pasiūlo. Bet kažkam reikės tikrinti, tai yra žmonės, kurie atsakingus projektą, jiems reikės, nu, jiems didelis apžadas. Jo, reikės patikrinti, nes jeigu nepatį iniciatyvės ir negyvenins, ar ne? Bet, what if ta idėja yra most effective ir jis iš tikrųjų veikia, žinai? Bet tam ir yra mokslas, rasti racionalesnius būdus, nu, bandyti bent jau. Jo, bet galbūt tas studentas tą idėją, tą racionalų būdą pasiūlė visiškai iš kreizį idėjos, ne? O mokslininkam tai trūktų 10 metų kažkas. Kažką panašu sugalvoti. Tai mokslo istorijoje daug tokių atvejų, kai sprendimai iš niekur atsiranda. Bet tai smagios istorijos, realus darbas daugiausiai išėjimai iš sistemingo, kaip nenori. Tu prasme, nes jeigu tai būtų, žinai, kad, dašarmas daro, tai nefekta mokslo tada. Tai gali būti sistemingas... Gausis, gerai, gal. Gali būti sistemingas ekspertų bandymas ir gali būti sistemingas ekspertų plus mėgėjų per brūkšnelį ekspertų, na, kad pajungti tuos, kurie nori ir gali galbūt prisidėti. Tai atmesti vien tos visus, kurie yra šone, kaip negalinčius minties efektyvios pasiūlyti, tai yra, tai, nežinau, skeptiška. Manau, kad daugelis žmonių turi kūrybinių tokių polėkių. Jo, nes, example, aš dabar labai, tarkim, kaip pavyzdžiui, sakau, aš labai norėčiau prisidėti prie kokį grafeną projektą, nes, tarkim, aš turiu labai gerą idėją, kaip jį ten gaminti, ar ne, koncepciją turiu, bet nu, aš nežinau, kaip tiesiog. Man trūksta ryšio, man trūksta knowledge, ne, jeigu aš galėčiau kaip GitHub padaryti pull request, pasiūlyti kažkokį tai savo variantą, ir būtent tiem mokslininkam, head mokslininkam, kurie tą visą idėją labiausiai developina, tai būtų gateways, kaip tu parojotų sėkmę. Kaip įsivaizduoju, čia kas žino iš poderių patagist yra tas. Tai čia turėtų būti kažkas panašaus, kur tu tiesiog susirandi sritį, nu tarkim išsipiltruoji toj srity, susirandi ten temą, jeigu jinai yra, arba sukuri naują ir tiesiog kaip bazė tų open source visų projektų turėjau tenai savo visą tą... Kurie tinka tavo knowledge base, ne? Jo, ir kurie jau savo visą informaciją kažkur turi savo susidėję, ta prasme, kaip yra tenai patogiausia jiem, o ne kur kažkoje sistema, kur kažką visiem bendro turi sukūręs, nes nu taip nebus gerai visiem. Tiesiog knowledge base, kokie projektai yra vykdomi ir informaciją, kaip prie jų prisidėti, koks procesas ir tenai įvykęs, tai tiesiog. Tai kalbame čia apie gan tokius masyvius projektus ir apie tas organizacijas, institucijas, kurios turi labai didelį finansavimą ir labai didelius materialinius gebėjimus, ten laboratorijas, visa kita. Tai dėl IT tai turbūt nežinau, turbūt čia daugiau čia IT, matai, nelapaliečia. Aš norėčiau, kad visas dalykas būtų pritaikytas inžinerinėme pasaulyje. Kad tarkim... Taip, aš bandau atrasti santykį tarp IT projektų ir apie tos projektus. Aišku, tie projektai, apie kuriuos mes kalbame, tie patys ten tiltai į kosmosus, ten su IT irgi bus susiję, bet truputėlį kitų materialinių išteklių reikalauja. Ne tik žinojimo daugelio atveju. Tai, problema... Jie iš esmės reikalauja tai dalykų. Jie reikalauja žinių, reikalauja kažkokį mokslinį tyrimą, tarkim eksperimentą, reikalauja technologiją. Tai čia yra ta problema jungties tarp tų lyderiaujančių mokslinių institutų, universitetų, tyrimų bazių, kurie gali kažką tai daryti, jungties su ta didesnė, mažesnė minė. Bet kaip įtikinti? Kaip įtikinti? Tai tiesiog public. Padaryti tokią kultūrą, kuri žinotų, kad jie gali prisidėti, ne, tarkim, prie to viso pasaulio kūrimo, nes, kaip sakyti, aš manau, daug kas norėtų dabar, tarkim, jeigu mes developinimo kokį nors open source project, ne, example, kai čia kūrėm tiesiog tinklą apie neutros allowed, tai labai žmonės gerai noriškai visi prisidėjo, buvo GitHub'e užkurtas
Kartukas, pamenu. Bet tai yra žmonės iš tos pačios... Bet čia ne technologija, tu čia nieko, nu, ta prasme, čia... Ne, čia, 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 tiesiog paprastatės. Jo, jo, tai nėra naujo, ne? Nu, ta prasme, visi tokie dalykai jau išrasti, žinai. Čia liko sudėtingi dalykai. Šiaip manau, kad Islandijos konstitucija buvo geras pavyzdys. Na, klausimu. Islandijos konstitucija, kur buvo leista žmonėms prisidėti prie jos kūrimo. Ir galų galėnai buvo patvirtinta. Tai realiai Islandijos konstitucija šią akimirką yra parašyta pačių Islandijos gyventojų. Iš jų laikų gyventojų. Ja. Tai jinai parašyta prieš 2 metus dar. Du ar keturis, nu bet žodžiu... Nu kai bankrutavo žodžiu jie ir... per kur aš tau prasme, ten viskas, awesome istorija. Pasiskaitykit, pasieškokit info, nes ne, tai... Tai vat, čia yra vienas iš tokių galbūt irgi dalykų, kuris tiktų tam...